Sveiki, čia Žaismo DNR ir mes kaunamės su legendiniais čempionais. Metų pradžio Respawn Entertainment pradėjo su neįtikėtinu trenksmu. Be jokio iš ankstinio įspėjimo ir su vos keliais smulkiais informacijos prūstelėjimais žyptelės Titanfall visatos projektas Apex Legends buvo jau porą metų kruopščiai slėptas Respawn darbas. Kaip patys autoriai pasisakė viename iš interviu, mes kūrime nemokamą žaidimą su mokamomis lootbox dėžėmis. Tai yra receptas katastrofai. Būtent todėl mes nusprendėme tiesiog leisti visiems pabandyti žaidimą ir tuomet nuspręsti, ar jis geras. Dar vasario 4-ąją visą pasaulį it perkūnas iš giedro dangaus užklupęs naujas Battle Royale karalius abejingų nepaliko. Žinodami naujo žaisliuko sindromo pavojus, kiek pabrandinome ir išgryninome savo nuomonę. Taigi pasiruoškite savo šuolinę įrangą ir šokime kartu į Kings Canyon salą. Pirmiausiai paminėkime dramblį kambaryje. Nors ir tai tik dar vienas projektas Battle Royale vandenyne, daugelis detalių akilesniems žaidėjams yra jau gerai pažįstamos. Akivaizdžiausi panašumai Respawn Entertainment nepažįstantiems klaviatūrų ar pultelių maigytojams bus unikali herojų sistema ir bendra susišaudimų jėga bei jausmas. Paprasčiausio palyginimo būdu galėtume pasakyti, jog Apex Legends yra tarsi Call of Duty Black Ops 4 ir Overwatch atžala iš abiejų savo pirmtakų paveldėjusi jų geriausias savybės. Norite, teiskite, norite, ne, bet nors bendras žaidimo jausmas ir primena kažką skolinto, tai nėra tiesiog originalumo stygius kūrėjų departamente. Tai tarsi dėlionės rinkimas. Sudėliojus net ir šimtus puzlių, kiekviena renkama vis kitaip, nors ir principas ir dalys iš esmės yra tokios pačios. Šiuo atveju nemenkas herojų pasirinkimas su visais jų išskirtiniais įgūdžiais, įsipainęs į ypač greitus ir judrius susirėmimų scenarijus, sumaišo kortas net ir visko mačiusiems. Nerdami giliau patyrinėti, kasgi iš tikrųjų pavergė milijonų širdis ir nustebino net ir griežčiausius kritikus, privalome dar kartą prisiminti, jog tai Titanfall visatos atšaka, kuri pasišventusiems fanams praėjus ir daugiau kaip porai mėnesių yra vis tiek kiek svetima. Vieni skundžiasi tempo sulėtinimu, kiti vien dėl to, jog buvo nutolta nuo milžiniškų robotinių kostiumų idėjos. Deja, šiems argumentams paprieštarauti negalime, bet dėl kiek kitokio žvilgsnio į jau anksčiau atrastą visatą, kurie jau prie kryžiaus kalti tikrai nerekomenduojame. Nors veikėjai ir negali lakstyti sienomis kaip anksčiau minėto Titanfall titanų pilotai, tačiau daugumos veikėjų specialūs sugebėjimai neretai stipriai kompensuoja kiek lėtesnį veiksmą. Kita fanų pabrėžto lėtumo priežastis labai paprasta. Didelis žemėlapis su gausybe atvirų erdvių. Čia kūrėjai ilgą W mygtuko laikymą paįvairino kai kuriems jau gerai atpažįstamą slydimo mechaniką, kuris šioje karališkoje kovoje papildomą spyrį įgauna čiuožiant nuokalnėmis. Bet tokių judėjimo įmantrybių figuruoja ir specialūs veikėjų įgūdžiai, tokie kaip Pathfinder robotų kolinai, Bangalore ir Bloodhound, greitesnis lakstymas ir daugybė kitų. Kad jau prabilome apie Apex legendinius čempionus, tai paminėsime, kad Respawn tikrai gerai padirbėjo ties herojų asmenybėmis ir jų atspindėjimų pačių veikėjų dizainą. Tiesa, iš 8 galimų nuo pat išleidimo ir naujojo greituolio, iškart prieinami yra tik 6 iš jų. Kadangi žaidimas yra nemokamas, galimybė iš turtingesnių ir nekantresnių žaidėjų pasipelnyti pasinaudota ir čia. Caustic, Mirage ir Octane yra jau papildomai perkami veikėjai jūsų kitų legendų draugijai. Tik dar prieš pradant skanduoti Pay to win! Norime jūs nuraminti, kad visi šie šauliai yra pilnai prieinami ir nenorint jums perverti piniginės. Bet tokiu atveju teks pakloti svarbiausią jūsų valiutą – laiką. Pirmajam atsirakinti galite užtrukti tarp 17 ir 20 valandų, o sekantiems teks pasistengti kiek daugiau, mat kylant lygiui kils ir reikalaujamas patirties taškų kiekis. Ginkluotės arsenalas pavargusiems nuo PUBG Kalašnikovų ar Fortnite skarų čia pasiūlys išties daug. 6 skirtingos ginklų klasės ir 5 jų tipai suteikia pakankamai daug laisvės ekipuotis individualizavimui, nepadarant visos sistemos tokios sudėtingos, jog reikėtų griebtis vadovėlio. Klasių sąrašiukas sudaro 4 automatai, 4 shotgunai, 3 SMG, 2 kulkosvadžiai, 3 pistoletai ir 4 snaiperiai. Į šį įvairovės miksą įmaišome dar 4 skirtingus amunicijos tipus su 2 legendinių ginklų unikaliais šaudmenimis ir turime visą Apex Legends kokteilį. Bet palaukite, tai dar ne viskas. Ginklų kiekis šioje kovų arenoje nėra tik gražus skaičius. Kiekvienas ginklas jūsų pasirinkto herojaus rankoje turi savą išskirtinį temperamentą ir charakterį. Kitaip sakant, kiekvieno iš jų šaudymo greitis, spray patternai ir atatranka suteikia unikalų jausmą kiekvieno skoniui ir norams. O jeigu jau taip atsitiko, kad paimto ginklo stabilumas, apkabos dydis, taikiklio judėjimas ar pats taikiklis jūsų netenkina, Kings Canyon sala jūs aprūpins įvairiausiais turimo ginklo pagerinimais. Kaip ir kiekvienas šiandienos free-to-play standartą atitinkantis projektas, šis irgi papildomas pajamas generuoja papildomais pirkimais žaidimo viduje. Visi pirkimai žaidimo aplinkoje vykdomi premium valiutos
Apex Coins pagalba. Jos dėka gausite galimybę įsigyti kosmetinių veikėjų bei ginklų pagerinimų, lūto dėžučių ir dar neseniai žaidėjus pasiekusi pirmojo sezono Battle Pass. Deja, turinčius vilčių visus ar bent daugumą veikėjų ir ginklų pagražinimų susirinkti nemokamų būdų, gaunant dėžutes keliant savo paskyros lygį, kol kas privalome nuvilti. Šiuo metu iki maksimalaus šimtinio lygio turėsite galimybę surinkti vos 45 dėžes, o dėl tokių žemų galimybių lubų naikinimo, kurie į komentarų dar nepateikė. Finaliniam akordui galime teikti, jog prisiekusi Fortnite ar PUBG fanų apsigalvoti ir pakeisti savo favoritą, šis projektas gali ir nesugebėti. Tačiau norintiems patirti šviežią ir išskirtinį adrenalino pliūpsnį, gali tapti kuo tikriausiu atradimu. Šis Battle Royale atstovas pasižymi ypač stačia sugebėjimų augimo kreive, todėl pirmieji mačai naujokams gali pasirodyti kiek aršoki, bet laikui bėgant, kulkų pralaimėjimų ir pergalių užgrūdinti čempionai visuomet ras tiesiausią kelią į Apex legendų sąrašą. Su jumis buvo Žaismo DNR ir mes žaidėme Apex Legends.